problema pas tavi yra? Taip, mano mamą sumušė labo brolis. Tavo brolis? Taip, mama. Taip. Už ką sumuši mamą? Mamą, nu, tu tu tokią rūkyt neduodi. Taip, aš nemeluoju. Dievas man tegu. Taip. Tai tu nori, kad, kaip sakyt, su tobom išsiaiškinti? Ne, ir mes norim išregistruoti. Ar galima ne kur nuvažiuoti, kad išregistruoti? Iš šito namo, ne išregistruoti? Taip, išregistruoti. Supratau. O dažnai mamą muša? Taip, dažnai. O jis šunkui sulaužys nabagį. Viską, mamą. O tu neapgini mamos? Nu, į mane mušo. Rūkyt liepi. Ir tave muša? Taip, mama, na mamytė. Nu, tai jūs, kaip sakyt, sunus muša, ne? Taip. Muša. Taip. Va, jas pareidu. Va, aš, va. Koks vardas? Egidijo. Va. Egidijo, tai? Va. 24 valandas šitą. Nu, Egidijo. Va. Ką aš užsakyti? Ką nori? Egidijo, žiūrėk, sako brolis, kad mama mušė. Taip, taip. Taip. Kaip čia yra pasakyti? Visą gerą, aš jums pasakysiu. Tu mušiai, mama mušiai. Aš. Eik, tu aš. Taip. Rūkyt neduodi. Stūkit, kėdis su daužiai. Eik, rodis, viską tegu filmuoj. Eik, tave išveš. Eik, nori man įveškinti. Bet Egidijau, tai tikrai tu atrodo toks nieko žmogus muši mamą. Mamą. Aš nemušiu. Tavo šunkui buvai laužęs. Kuda atsiaudo? Eik! Aš tiesi šviesi. Eik, tam aš... Taip! Aš tam kiek galėjau pagelbėjau. Dinkščia. Mamo sulaužė, neatskaudo va čia va, ne šunkalis. Aš nebijau. Pas daužė, tas. Aš tau nesudaužiau. Mušiai, vakar tarkiai. Vakar daužiau. Mušiai, mušiai mamą. Nutraukšiai. Muša jūs. Taip, muša. Šitas sunus. Taip. Taip. Ai, tu. O tiesybė. Ai, tu gerai padarai, tu man. A tu kol dar ką paskabai. Man prieš teismą gerai padarai. Egidijau, ateik. Egidijau, žiūrėk. Brolį, nuėm galvą jį. Dingiščia. Man atrodo, vaikai neturi teisės mušti savo tėvus. Taip. O kodėl aš mušu? Skaudu, jie pats yras mušė. Aš ne, aš galiu atsklaupęs. Dievo, prašyti. Tikrai to mušė. Jūs pareičiu prašai. Dabar tu man tau patinka. Man gėda tiesiog. Egidijau, ateik. 60 metų atgyvenau, nebuvo. Jėzus Marija. Eik, tu aš... Taip. Kuoj pabėga? Kuoj pabėga? Šiandien išgėrė, pasakyk. Lietuvių. Mami, ateik čia. Egidijau. Va. Va, prašau. Va. Palauk. Egidijau, palauk. Čia mano yra. Pažiūrėsim, ką prasinešim. Čia mano yra. Tai čia lus, negalima gert augi. Nu, gerai, čia mano yra. Atneš, parodė, kur nešė. Va. Taigi sakai, nebegersi, viskas, bus rimtas vyras. Gerai, aš sakiau, aš niekam blogai dabar nedarau. Tačiau aš pažiūrėsiu, kokį alų gerti. Tai palaukit, jūs dabar pasakysit, kuo aš dabar blogą padarėjau. Tai aš nesakau, kad blogo, aš sakau, kad negalima gerti. Aš nesimušo. Tai, o gersi? Gersiu paskui. Nu. Na gerai, mama leidžia gal gerti. Bet aš nesimušo. Alų mama leidžia gerti. A tai kas aš draugsiu, saugusia vyrai, mažą vaiką tai užpakalį galiu užduoti. A tokiam, 40 metų vyrai. Aš nesipykstu. Aš jau... Bet alų po tą padušką, man atrodo, dažnai pakavoja, ne? Ne, aš savo pasidėjau, nu. Jėzus Marija! Tai jūs, mama, sakykit, jūs dabar ko, ko jūs norėtumėt? Dabar nekad... Ko norėtų, mama? Degul mane, palieka ramybė. Ramybė. Egidijau, sės, koks vyras dabar? Palieka ramybė. Žiūrėk, dabar vienas yra, tai žiūrėk, tu manęs dabar paklausyk, yra vienas vienintelis būdas. Atsiklau prieš mamą, ant kelių viskas. Ir nerodys niekad. Nu? Atsiklau, kur kelių prieš mamą. Eik, mama. Nebėjau. Nu, atsiprašyk, mama. Atsiprašyk. Jau prisidariau. Da, įsikvėti. Da.
Nu, jau negirdim. Galėsite jau. Viskas. Va. Viskas. Viską negirdėjom, koks gedas. Tikrai darbininkus dirba. Ne, tos mergos nebuvo, tai viskas. Tai čia viską tai jo draugai. Taip. Viskas. Va. Viskas. Atleidžiu savo sūnui. Atleidžiu, tiksliai. Atleidžiu. Tu supranti, kad prieš mamą rankos negalima kelti. Aš dabar nepuolu. Tai ši dabar nepuoli, bet vakar puoliai. O pradėjau už vakar galbūt puoliai. Gal vakar susijimušiu. Bet negalima. Aš supranti, aš matau, kad tavo... Jie sudaužė, šunkulis. O tai... Iš šiandien aš pats gyniau prieš brolį. Jėzus Marija. Nu, vakar tik gal tai padariau, gal tu, bet šiandien tikrai aš to nežadu daryti. Aš tikrai nepuoju. O tai kas mamai šonkolius laužė? Ai, tai mes buvom senai buvom susimėjus. Nu, bet negalima su mama muštis, ar tu supranti vieną paprastą dalyką? Atsiprašau jūsų. Aha. Jeigu Egidijus dar kartą prieš jūs pakels ranką, jūs nieko nelaukdamas skambinkit mūsų pagalbos telefonu, mes tikrai iš karto atvažiuosim. Su policija. Jau tada, jau kaip sakyt, ne vieniau, aš tikrųjų galbūt su policija. Su policija. Bet tiesiog sutvarkysim tą jūsų sūnų. Ir jūs nebūkit, aš matau, kad jūs esat gera moteriškė ir kaip kiekviena mama savo sūnus gina. Aš negaliu televizijos. Tai jūs žinokit, nenusileiskit ir ne vienas sūnus neturi teisės jūsų mušti. Vaikai negali prisimti. Neverkit, bet čia žinokit, kaip sakyt, toks matyt likimas. Ir tenka taip kentėt, ar ne? Daugai, rūkis man. Užėsios vaikus, vidurės labai tvarkytas. Čia taip padeda labai. Ir dukas labai geras. Dabar aš jums palinkėsiu sėkmės ir tvarkykis, aš kaip su savo sūnumis. Labai ačiū. Viskas tvarkoja, laikykitės ir kaip sakyt. Labai ačiū. Spustelsiu ranką vyrišką tvirtą, žiūrėk, mažiau gerk, mažiau muškis ir tvarkos laikykis. Nežinai, kas bus, jeigu atvažiuosim dar kartą. Jeigu atvažiuosim. Klausau. Vešim pasivažinėti, jeigu tiek dar atvažiuosim. Na, gerai. Gerai. Viskas, žinokit, prisižadėjo Egidijus, kad sakė tikrai daugiau. Va, viskas. Daugiau nesidirbėsiu, eisiu darbą, ieškau darbą. Aš tau sakiau, nelysiu, niekur. Niekas? Ok. Viskas. Eina atsigul. Nepulki dabar to savo vienu broliu. Brolis atsiprašė, mamos mama atleido. Sakė, jeigu dar kartą muš, mama pati iškvies ir mus ir policija kartu. Dabar jums irgi biški ramybės ir tvarkos reikia išnešti. Nereikia, kad čia ant viso kaimo, nes ir mamai ramybės reikia, supratot? Na. Tau guti reiktų geros, kaip sakyt, bobos, kad tave biški paimtų už kakliukų ir irgi palaikytų. Man 30 metų tik. Kiek, 32 tau? Na. Nu, kad susirastu, pagalbus prašysiu, kad merginas negelčiu. Prašyk į kamerą, dabar stebiu tave daug moterų. A kaip prašyti? Nu prašyk, kaip moki. Aš nemoku jaunos, kad jaunos. Tai kokios to reikia? Nu jaunos, vardas koks. 30 metų būtų. Ar 30 metų, kad... Kad būtų moterį. Nu. Kokia dar turi būti? Nu, labai noriu aš. Nu, apsiženyt ir laimėti, negelsiu nieko žmonai, darbo gal gaučiu, kur niekur negau. Tu mamai biškai irgi ramybės. Taip, nu. Čia datvės stovi ramybės. Nu. Jėzau, nu. Sakau. Gal negerta tu surasi? Nu, tai negerčiu, ne. Jeigu surastu. Galiu numerį duoti. Nu, numerį va. Čia dabar žinokit, jis tepė visos lietuvos moterį. Taip. Dabar numerį sakė. Sakyk savo numerį. Va, aš 6 4 7 2 6 6 8. Nu ir ką to numerį dabar paskambinas moteris turi tau sakyt? Nu, aš nekėčiau. Na. Tai ir tu nori susiras moteris? Man 34. O tau 30? Man 32. Jis 82. Aš 80. Noriu aš man palikti ramybį ir negerčiu ir su žmogu noriu apsiženinti. Ir tu taip nori? Taip. Ir aš noriu. Noriu. Ir niekada neturėjot? Ne.
Jėzau, tai tos meilės nėra gavęs? Ne, ne. Niekada? Ne, ne. Nu, tai klausykit jūs šitokie vienkartiniai atvejai ant Lietuvos. Nu, tai va, prie viso šito reiškia, kadangi vienas brolis jau pasižadėjo mamos nemušti, tai dabar tokie broliai išreiškia norą susirasti po žmoną. Tai va, skambinkit. Va, sakykit, moteris, skambinkit.